švietimo informacinių technologijų centro švietimo portalų skyriaus vedėjos pavaduotoja ponia Asta Uinevičiūtė. Prašau. Aš pabandysiu kalbėti dviem klausimais, tai yra apie švietimo portalą e-mokykla, tikiuosi, kad jūs jį visi labai gerai žinot, ir galbūt naują dalyką, galbūt dar ir nežinomą dalyką, tai yra tarptautinį ICIL skyrimą 8 klasių mokiniams. Ir, na, iš tiesų mes dažnai kalbame, man labai patinka šitas paveikslėlis mažo, šito mažo vaiko, iš tiesų vaikai pradeda informacinėm technologijom naudotis nuo pat kūdikystės ir mes labai dažnai klausim, ar vis tik tai informacinės technologijos mokykloje tai yra pragaras, tai yra kančia, o gal tai būtų rojus ir išsigelbėjimas. O gal tiesiog informacinės technologijos, tai yra tiesiog pagalba kažkuriam tai mokytojui. Na, informacinių technologijų mokytojams, aišku, būtų gerai, kad tai būtų pagalba, kad iš tiesų jam nebūtų to papildomo darbo, jo labiau, kad ir pasirinkimo mes neturime. Arba kalbame su vaikais tai, kas jiem priimtume, arba, na, toks buvo labai gražus posakis, kuris man labai patiko pirmajame susitikime, kada buvo pristatinėjimas tarptautinis kompiuterinio raštingumo tyrimas, sakė, arba išnyksim kaip dinozaurai. Tai iš tiesų tam, kad mes neišnyktume ir kad mes būtume ir kad mes žinotume, kas vyksta, yra švietimo portalas. Tai yra iš tiesų žiūrint į nuostatus, tai švietimo portalo nuostatuose pasakyta, kad tai aplinka, kurioje teikiama autorizuota nuo naudotojo teisių klausanti, personalizuota, pasirinkta pagal naudotojo pageidavimus, informacija ir elektroninės paslaugos skirtos ugdymo turiniui organizuoti. Ir tikiuosi šitą vaizdą jūs esate visi matę ir adresą irgi labai gerai žinote. Bet norisi priminti tai, kad na, iš tiesų mums jau 6 dienų, mes turime virš 6000 registruotų vartotojų, palyginus na, su 35 tūkstančiais mokytojų, tai yra labai nedaug, bet džiaugiamės ir tie turėdami, nes dalis, kaip matom, ateina į švietimo portalą, tiesiog pasižiūrėti ir nesiregistruoja, galbūt tai yra nepriimtina, nesinori ir turim apie 1000 gerbėjų Facebook socialiniam tinkle. Ir kasgi domina labiausiai, tai yra galimybė dirbti virtualiai, naudotis mokymo priemonėmis, naudotis virtualiomis aplinkomis. Ir dabar esame sukūrę, sakykime, virtualią mokymosi aplinką Moodle, taip vadiname daugiai institucinę aplinką, kurioje kiekviena institucija gali jausti saugiai, turėti savo administratorius, savo vartotojus ir, sakykime, na, nesimaišyti su kitomis mokyklomis, kaip tai buvo iki šiol. Tai yra naujienos, viena irgi iš tokių paslaugų, kurias mes teikiame, galimybė bendrauti virtualiose grupėse, ne tik taip patiems mokytams, bet ir kartu su mokiniais. Tai yra įvairios paslaugos, tokios kaip LifeEdu paslauga, debesijos paslauga, kuri yra teikiama tiek mokytojams, tiek mokiniams ir galimybė dirbti kartu bendrose grupėse. Na ir aišku, įvairiausi straipsniai. Ir šitie 5 dalykai išryškėjo atlikus švietimo portalo vartotojų apklausą. Ir, na, iš tiesų yra 2 tokie pagrindiniai teiginiai, kurių mes laikomės ir sakom, kad švietimo portalas tai vartai, pro kuriuos įžengę jūs rasite renginių kalendorių, nuorodų, dokumentų saugyklą, tie, kurie yra reikalingi, bendrasias programas, tokias, kokios jos yra patvirtintos, su galimybe palyginti tarp įvairių klasių, įvairių pakopų, rasite mokomasias priemonės, rasite skaitmeninių mokymosi aprašų saugyklą, rasite virtualią mokymosi aplinką Moodle ir rasite įvairiausias bendravimo ir bendradarbiavimo grupės ir iš tiesų galimybę patekti į Facebooką. Ir antrasis teiginys, kadangi mes informacijos turime labai daug, mums reikia pokyčių ir mums reikia kaitos, kad iš tiesų mes ne taip kaip dabar atėję rastume labai daug informacijos, kažkokius daug aprašytų objektų, na, ir taip kaip dabar vartotojai sako seną dizainą, mums iš tiesų reikia pokyčių, reikia keistis. Todėl mes turime ES finansuojamą projektą, kurio biudžetas tikrai nėra didelis, bet mes sakom, kad yra pakankamas, kad
mes pasikeistume iš esmės, ką jūs rasite naujame portale po pokyčių. Tai yra individualizuota turinį kiekvienam mokytojui pagal jo rajoną, su jo rajono, sakykime, naujienomis, jeigu tai yra aktualu, su galimybė pasikeisti nuostatas, su maždaug 9000 aprašytų įvairiausių programų, įvairiausių mokomųjų objektų, kurie bus susijęti su bendrosiomis programomis. Tai yra, jūs pasiėmę objektą iš karto galėsite matyti, kokius gebėjimus, kokias pagrindinės kompetencijas ir pagrindinius gebėjimus su šiuo objektu galima ugdyti. Iš tiesų, kūrybingam mokytojui galbūt to nereikia, jis pats suras ir sugalvos, kaip jis gali pritaikyti. Bet tiem mokytojams, kurie galbūt pradeda darbą, kurie, na, gal kartais sako, ai, tai bus greičiau, tai galima yra pagalba ir atnaujinta švietimo portalo būtent programinė įranga bei dizainą. Ir iš tiesų kviečiu jūs visus prisijungti ir stebėti pokyčius, kaip mes keičiamės. Ir informuoti mus, jeigu mes krypstame į tą pusę ir kažkas yra negerai. Tai tiek būtų trumpai. O vienas iš tokių iš tiesų tyrimų, ir čia buvo klausimas, ar kažkokie tyrimai, ar dar kažkas, tai nežinau, kiek tai dar pasinaudos, galbūt gairių kūrėjai, bet mokyklose vyksta tarptautinis AICILS tyrimas. Tai yra. Pirmiausia, tai yra tarptautinis kompiuterinio ir informacinio raštingumo tyrimas. Jį organizuoja Tarptautinė švietimo pasiekimų vertinimo asociacija. Tai yra ta pati asociacija, kuri organizuoja tarptautinius TIMS, PIRLS tyrimus. Ir dar vienas tyrimas, kuris yra visiškai naujas. Lietuvoje, ne nacionalinis egzaminų centras koordinuoja šitą tyrimą, bet mūsų centras, švietimo informacinių technologijų centras. Tai yra pirmą kartą ir mums tai irgi yra nauja. Kuo siekiama šituo tyrimu? Tai yra pirmiausia siekiama įvertinti ir palyginti, kaip geba mūsų vaikai naudotis informacinėmis technologijomis, pasižiūrėti į jų kūrybiškumą, bendravimą, bendradarbiavimą. Jeigu žiūrėsime į tą patį tyrimą plačiau, tai yra 20 pasaulio šalių dalyvauja šitam tyrime. Ir bandome rasti atsakymus ir palyginti, kaip gerai moksleiviai yra pasiruošę studijoms, darbui, gyvenimui, informacijos amžyje, kaip skiriasi įvairių šalių moksleivių gebėjimai, kokie faktoriai tuos gebėjimus įtakoja ir kokie galimi švietimo sistemos ir mokyklos pokyčiai siekiant gerinti tuos IKT gebėjimus. Na, tai yra iš tiesų, jeigu matėte tarptautinius PIRLSo, TIMSo tyrimus, tai irgi yra vyksta pagal tą patį formatą ir juo labiau, kad tai organizuoja ta pati organizacija. Kas tą tyrimą sudaro? Tai yra mokinių kompiuterinio raštingumo testas, kuriame yra 4 moduliai. Vienas yra skirtas informacijos tikrinama, kaip mokiniai geba pasinaudoti turimą informaciją, ar atskiria, kokia yra informacija teisinga, kuri yra klaidinga informacija. Vienas yra skirtas skaičiuokliai modulis, iš tiesų, kaip jie geba pasinaudoti, na, irgi turimą informaciją, ar geba sudaryti lentelę. Vienas yra skirtas tekstinio dokumento apdorojimui ir vienas modulis yra skirtas pateikčių rengimui. Tai yra kompiuterinio raštingumo pradinės žinios yra tikrinamos mokiniams. Tam, kad įvertinti tuos pokyčius ir kiek tai yra susiję su aplinka, moksleiviai taip pat atlieka 20 minučių trukmės, atsako į klausimynę pateiktus klausimus. Taip pat mokytojai, mokyklos vadovas ir IKT koordinatorius taip pat pildo klausimynus. Šitie 3 paskutiniai klausimynai yra internete. Na, mums buvo pirmą kartą iššūkis tai, kad mokinių kompiuterinio raštingumo testas ir klausimynas buvo pateikiamas atmintukuose. Šiuo metu bandome derėtis, kad būtų galimybė, na, negalvoti, kaip turi patekti į mokyklą 20 atmintukų ir kaip iš jų paskui pasiimti. Kaip tai padaryti paprasčiau, nes bandomajame tyrime turėjome didžiulį iššūkį. Na ir paskutinis, kurį turi užtikrinti iš tiesų švietimo ir mokslo ministerija arba atsakingi žmonės, tai yra klausimynas apie nacionalinį švietimo kontekstą. Koks tai yra švietimas, kada informacinės technologijos mokamos ir panašiai.
Kokios yra datos, nes tyrimas, na, kaip ir pradėjęs vykti, tai yra 2010-2011 metai. Tai buvo platformos rengimas, bandymai. Lietuva įsijungė 2011 metais ir iš tiesų bandymai buvo įdomus, nes pačiai teko išbandyti tą aštuntokų testą, jo nemačius, kol kas neversta dar anglų galvoj. Ar tikrai viskas bus suprantama vaikams, prisiminti, ką gali žinoti vaikai, ko gali nežinoti. Šiais metais vyko bandomasis tyrimas. 2013 metais vyks pagrindinis tyrimas ir duomenų rinkimas, ir 2014 metais bus pateikiamos ataskaitos. 2014 metų pabaigoje planuojama turėti tyrimo visas ataskaitas. Na ir koks tas yra tyrimas, jeigu mes žiūrėsime, iš tiesų Lietuva buvo minima viena iš tų šalių, kurioje tyrimo duomenų buvo pateikta labai daug ir rezultatai buvo pakankamai geri. Tai dalyvavo 8900 mokinių iš 20 pasaulio šalių, iš Lietuvos buvo 437 mokiniai. Iš viso buvo, tai sudarė maždaug 91% tų mokinių, kuriems reikėjo tą testą tuose dalyvauti tyrime. Iš 6000 mokytojų buvo 362 Lietuvos mokytojai ir tai buvo maždaug 93% visų planuotų apklausų mokytojų. 500 mokyklų vadovų, mūsų buvo 25 mokyklos ir visi mokyklų vadovai užpildė. Ir 500 mokyklų IPT koordinatorių, tai Lietuvos irgi visi koordinatoriai klausimynus užpildė. Ir Lietuva, kaip ir buvo paminėta, iš tiesų galim pasidžiaugti ir padėkoti visom to mokyklom, kurios dalyvavo, kurios įveikė tuos iššūkius, kurie buvo kilę visus sunkumus, kad jos sudalyvavo tam tyrime ir iš tiesų parodė, kad mes galim susikoncentruoti ir būti viena iš tų keturių šalių, kurių duomenys yra laikomi labai patikimais. Ir sakykime, taip kaip buvo minima susitikime paskutinėme, kuris vyko rugsėjo mėnesį ir buvo sakoma, na, jeigu šitokius duomenys mes gautume pagrindinėme tyrime, tai būtų super, tai būtų labai gerai ir tai būtų labai šaunu. Na ir 500 mokyklų iš Lietuvos, 25 mokyklos, kurios buvo planuota, tos dalyvavo. Kokiasgi tyrimo išvalgos? Žinot, iš 25 mokyklų padaryti tyrimo ataskaitą yra sudėtinga. Tai mes gavome savo Lietuvos visus duomenis, tai iš tiesų, jeigu mokyklos Lietuvos norėtų ir joms būtų toms, kurios dalyvavo įdomu, tiesiog jūs galite kreiptis į švietimo informacinių technologijų centrą, nes jūsų mokyklos analizę padarysim Lietuvos mastu. Negalim lyginti net pasaulio, nes iš tiesų ta analizė nebuvo pateikta, kiekvienai šaliai buvo pateikiama. Na, o pirmosios išvalgos tokios, kad neveltui Lietuvoje buvo praėjusi saugesnė interneto diena, tai mūsų vaikai labai puikiai žinojo susijusius klausimus, tai kas buvo susijęs su sauga internete ir paveikslėlių redagavimu. Sunkiau sekėsi užduoti susijusio su skaičiuokle, bet mes tai išvergėm, galbūt tai buvo vertimo truputėlį trūkumai, na ir kūrybinės užduotys. Kūrybinėse užduotyse iš tiesų mes truputėlį strigome. Jeigu vaikams reikėjo padaryti, sakykim, sukurti kelionės maršrutą, tai iš tos užduoties maždaug atlikta užduočių buvo apie 50%. Tai yra tik tai pusė vaikų atliko tą kūrybinę užduotį. Kodėl? Negaliu pasakyti, kiekvieno vaiko mes nepriversim to testo padaryti. Tai yra, kaip jie sugebėjo, taip jie padarė. Ir pagrindinis tyrimas, kaip jau minėjau, vyks 2013 metų vasario balandžio mėnesiais, rezultatai 2014 metų pabaigoje, jau yra atrinkta dalyvauti 189 mokyklos. Tos mokyklos, kurios dalyvauja tam tarptautiniam tyrime, tikriausiai žino, kad jas atrinka tarptautinis DPC centras, duomenų apdorojimo centras Vokietijoje, mums tiesiog pateikė sąrašą mokyklų, kurios turėtų dalyvauti. Kaip buvo atrinktos mokyklos? Mes prašėme, kad mokyklos būtų atrenkamos atsižvelgiant į vietovę, mokinių ir mokytojų skaičių, dėstomąją kalbą mokykloje, kad būtų ne tik lietuviškos mokyklos, bet ir kita kalbės mokyklos, bei statuso valstybinės privačios mokyklos. Kodėl? Todėl, kad irgi labai įdomu tos duomenys palyginti.
Tyrimas vyks tokiu pačiu formatu kaip ir bandomasis, dalyvauja po 25 kiekvienos mokyklos 8 klasių mokinius. Labai norėjom, kad leistų mums paimti vieną, bet kurią klasę atrinktų, dėja sakė, na, tai yra ne pagal tyrimo taisyklės, tai atrinkinės proporcingai iš kiekvienos klasės vaikus, 15 mokytojų, vadovai ir IKT koordinatoriai. Ir vėl prašysime iš tiesų mokyklų vadovų ir koordinatorių pildyti klausimynus internete, o vaikams bus pateikiama programinė įranga. Ką mokyklos turėtų padaryti? Tai turės būti atsakingas asmuo ir testo administratorius. Jeigu bandomajame tyrime testus stengiamės vykdyti mes patys, tai šiuo atveju 190 mokyklų tikrai nuvažiuoti nespėsim per tokį laikotarpį. Na, mes pažadam mokymus ir iš tiesų programinės įrangos pristatymą. Ir ieškom pagalbos, kadangi testas yra ne vien tik tai klausimai, kur teisinga, neteisinga, bet yra ir kūrybinės užduotis. Galbūt dar atsiras tokių savanorių mokytojų, kuriems būtų įdomu pažiūrėti ir įvertinti aštuntokų darbus. Tikrai negaliu sakyti, aš galiu tik tai gražiai paprašyti. Nežinau, mes negalim nieko pažadėti, nežinau, taip kaip visada sako, reikia tyrimo, ar yra lėšų. Jeigu susirasti, tai bus lėšų. Tai už tyrimo duomenys jau suradom, kad moka Europos komisija, nes tai yra aktualu. Būtent už patį tyrimą tuos visus. Na, o kitas lėšas mes tiek, kiek galime, tiek stengiamės padaryti. Nežinau, ką galim pažadėti. Galim pažadėti technikos tikrai, piniginių lėšų tikrai negalim pažadėti, bet popierių parašyti. Tik tai tokiu būdu te galima atsidėkoti, bet labai tikiuosi, kad galbūt atsiras mokytojų, kurie būtų įdomu, kurie norėtų ir pabandyti. Na, o aš iš tiesų tai labai noriu padėkoti tom visom 25 mokyklom. Žinau, kad su dviem mokyklom mes ilgai vargom, ilgai ieškojom. Tai iš tiesų labai žemai lenkiuosi tom mokyklom, kurios įveikė tuos sunkumus ir sudalyvavo tyrime. Ir jeigu kas nors norėtumėt prisidėti, tai jūs galite man parašyti elektroniniu paštu, o galbūt klausimai. Tai tie trumpai.